Ką šiai dienai rekomenduotum šildant, kokias medžiagas nuo A iki Z pats rinktumėsi sau, jei tektų naujai daryti stogą? Airidas klausia. Namas vieno aukšto 106 kvadratų šildoma bus perdanga. Labai gerai, kad yra bus šildoma perdanga. Pas mane irgi šildoma apšildyta perdanga. Kai yra apšildyta... tu savo dingo ryšysi. Papašysiu. Gerai, patrauksiu šitą pelę. Yra namas ir yra perdanga. Ir mes kalbam dabar apie va šitą va sluoksnį apšiltinimą. Tai aš dabar pasakau taip subjektyviai, kaip aš savo pasidariau ir kaip man tai patinka, ir tai aš turbūt pakartočiau. 3-5 cm, man daugiau neleido, va, nu, fiziškai ten jau paskui jau nai vieną ant kitos, jau buvo fiziškai neįmanoma klot, turbūt galbūt jau daręs ir 40. Čia yra pas mane antikondensacinė, senoviškai, dabar dėčiau difuzinę plėvelę iš šį stogą. Toliau yra nuomonė, kad va štai šitam viršutinėme sluoksnėje virš vatos reikia sudėti arba prieš vėjinę vatą, arba prieš vėjinę plėvelę, nu jo, kad čia cirkuliuojantis oras, jis turi kažkaip tai čia cirkuliuoti, čia turi būti ventiliacijos, neištrauktų šilumos iš vatos. Kaip čia jums taip pasakyti dabar? Ar aš savo turbūt nesidėčiau? Jeigu klausite, kaip aš savo daryčiausi. Bet jeigu jūs norėtumėt nusipirkti plėvelę, tai aš jums ją parduosiu. Bet dėja, aš savo turbūt nesidėsiu, aš geriau sumažinsiu ventiliaciją. Čia yra slidus klausimas. Ateis dabar stogdengiai, sakys, tu ką, kaip čia, ką čia dabar darai, nekvėpuos tavo stogas. Va čia įdomus tie dalykai, šnekėjausi su Rokvulu, dabar aš neatsimenu. Ši čia prieš vėjinė vata reikalinga tik tai tuo atveju, kai čia vėjo greitis palėpėje pasiekia tam tikrą greitį. Aš dabar nežinau, kaip jį pamatuot ir neatsimenu, koks tai tas greitis. Bet tikrai nėra būtinas dalykas. Mano nuomonė, mano subjektyvia nuomonė. Tai čia dedu vatą, čia garo izoliacinė plėvelė. Ir toliau yra, dažnai susiduria žmonės su kita problema, nėra vietos čia kaip pridėti 35 cm. Čia, pavyzdžiui, jiems gaunasi 15 cm. Tokiu atveju aš čia dėčiau paprastą garo izoliacinę plėvelę. Ir čia sudėčiau 15 cm, o iš apačios supurkščiau uždarų porų poliuretano putas kokį 10 cm. Jos nepraleistų drėgmės, jos užsandarintų garo izoliacinę plėvelę ir čia 10, čia 15, ten turbūt gausit kaip pusę metro turbūt tos vatos. Įdomu, aš čia dar ant ryšio